Keliavo baronas Munchausenas per didelę pusnį, nesimatė nė vienos dvasios. Po kiek laiko baronas Munchausenas rado kažkokį stulpą ir nukeliavo prie jo. Pririšo žirgą ir užmigo. Miegojo ilgai, kol neišaušo rytas. Kitą rytą baronas Munchausenas atsibudo ir pamatė, kad jo žirgas pakibęs prie bažnyčios kryžio. Tada iššovė kulką ir pakirto virvę. Štai koks nuotykis nutiko baronui. Kitą rytą baronas Munchausenas atsibudo ir pamatė, kad jo žirgas pakibęs prie bažnyčios kryžio. Tada iššovė kulką ir pakirto virvę. Tad štai koks nuotykis nutiko baronui.